Farai aptingia žiauriai. Farai tokia aptingia yra siaubas, kažkas baisaus. Nu, aš šiuo atveju pateisinčiau gerbiamus pareigūnus. Jų trūksta Vilnių tikrai. Čia yra problema ir mes turėjom... Atsiprašau, merė, bet jų trūko ir tada, kai prie Seimo demonstravo homoseksualus asmenys ir atėjo padugnės jiems gadinti, aiškiai pažeisdami susirinkimų įstatymą, trukdydami ir buvo kreiptas į farus, farai padėkit ir jie nieko nedarė. Aš turėjau irgi tokį atvejį vieną liūdnai pagrusėjusi Ceikinių ąžuolo nupjovimą. Jo, ten bus klausimas apie tai, mačiau vienas patronų rašė. Tai ten situacija buvo tokia, kad žmonės gyvenantis aplinkinėse namuose matė, kad atvažiavo rangovai, užsikūrė ten techniką, nu ir ėjo suprasti prieš keliolika minučių, kuom čia viskas gali baigtis. Skambino policijai, bandė pranešimus registruoti, nu tai operatoriai labai aiškiai pasakė, kad yra šeštadienio rytą. Laidą remia Meistro namai.